mes plaukėm Nemunu pro Ruskyną. Ir mes garsiai leidom ukrainietišką muziką. Pro Kaliningrado turime. Jup. Ir ten Z raidės. Ir įsivaizduok, vat kaip gali jiems atrodyti, jeigu nieko nežino, kas čia vyksta. Tokia laivų flotilė devyni. Plaukėt Lietuvos Nemuno pusė, ne? Jisgi per vidurį ten eina. Taip. Ir aišku, mus lydėjo pasieniečiai bur mašiniukų visą laiką, nes ten raižė ruskiai su savo kateriu. Taip, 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 labai taip rimtai. Nu, nes tikrai ne taikiai nusiteikė tie gyventojai tenai buvo, tie, kurie mums siuntė visokius ženklus nuo kito kranto. Ja. Tai buvo labai, bet ką jie turėjo galvoti, kažkokie senoviniai laivai, devyni, su būrėm, Ukrainos vėliavos milžiniškos, vyčiai ir daug dryžuotų tokių vat, kažkokių upeivių. Tai gal jie galvoja, kad čia kaip puolimas kažkoks, aš neįsivaizduoju. Bet buvo labai įspūdinga, nesakau, mes ten visokias tas Ukrainos. Laidą remia Meistro namai.